Sveiki, kadangi šis komentaras surinko daugiausiai jūsų balsų, šiandieną matysime 24 faktus apie The 100, arba lietuviškai šimtukas. Taip pat palikite savo nuomonę komentaruose, kuris faktas jums buvo įdomiausias. Jei norite dažniau pamatyti keliamus video, palikite like ir pasidalinkite juos su draugais. Bei žinoma, nepamirškite įsijungti pranešimų, jog nepražapsotumėte nei vieno naujo video. Tad be ilgų kalbų pradėkime. Eliza Taylor prisipažino žurnalui Starburst, kaip gavo savo vaidmenį. Gyvenau Los Andželė apie mėnesį laiko. Iš manęs pavogė mano kreditinę kortelę ir man baigėsi visi pinigai. Jau ruošiausi susidėti daiktus ir skristi atgal į Australiją, bet man paskambino mano menedžeris ir pranešė, jog The 100 produceriai peržiūrėjo mano vaizdo įrašą, kurį buvau nufilmavusi prieš mėnesį, ir mane norėjo pakviesti dalyvauti jame. Tą naktį perskaičiau skriptą, kas man labai patiko, tad kitą dieną išvažiavau į susitikimą ir gavau vaidmenį. Daugybės personažų vardai yra paimti iš žinomų grožinės literatūros rašytojų. Blake Bellamy, Edward Bellamy, Octavia Blake, Octavia Butler, Wells Jaha, Herbert George Wells, o Clark Griffin, Arthur Charles Clark. Arthur Clark žinomiausia citata beje yra Two possibilities exist. Either we are alone in the universe or we are not. Both are equally terrifying. Lekso personažas neegzistuoja knygoje ir buvo sukurta tik šiam serialui. Aktorių, kuri vaidina Leksą, Alaisha Debnam Carey, net nereikėjo dalyvauti perklausoje, jei šis vaidmuo buvo pasiūlytas. Raven, kurią vaidino aktorė Lindsay Morgan, turėjo būti tik kviestinė persona šiam serialui ir mirti pirmo sezono pabaigoje, tačiau vėliau tai buvo pakeista. Originaliame skripte Raven turėjo būti Fino motina, tačiau tai buvo pakeista, jei būnant sena Fino draugė, kurių santykiai vėliau įsirutuliojo į romantiškus. 2016 m. komikone buvo atskleista, jog Richard Harmon dalyvavo Bellamy Blake vaidmeniui, tačiau jam buvo duota John Murphy vaidmuo. Kalba, kurią kalba Grounders, yra vadinama Trigedaslink ir buvo sukurta to paties žmogaus, kuris sukūrė Dothraki kalbą sostų karams. Paprastai po knygos išleidimo praeina daugybę metų, kol filmas ar serialas pagal ją būna sukurtas, tačiau The 100 pradėjo filmuoti savo serijas dar prieš pirmos knygos išleidimą. Štai kodėl pirmąjį sezoną pavyko išleisti vos po metų, kas Morgan išleidus pirmąją jos knygą tokiu pat pavadinimu. Nenuostabu, jog daugybė aktorių yra kur kas vyresni už savo personažus, tai būna dažnai filmų industrijoje. Eliza Taylor buvo 26, kai pradėjo vaidinti 18-metę Clark. Bob Morley buvo 32, kai pradėjo vaidinti 23 Bellamy. Nuo knygoje Octavijai tai buvo 14 metų, tačiau šiam serialui ji buvo 18. Tai buvo pakeista dėl kontroversiškų scenų ateičiai. Tondisi arba Tondisi Trigedaslink kalboje yra svarbi vieta antrajame sezone. Šis pavadinimas kyla iš Washington DC, nuimant Washing, lieka žodis Tondisi. Serialas buvo filmuojamas Vancouverėje bei aplink jį. Nors visas scenas galėjo lengvai nufilmuoti patalpoje su žaliais ekranais, džiunglės scenas buvo nuspręsta filmuoti tikrame miške, kuris atrodo įspūdingai tiek ekrane, tiek realiame gyvenime. Jasper Jordan, kuris buvo sukurtas serialui, turėjo mirti, tačiau prodiuseris Jason Rothenberg buvo tiek sužavėtas Devon Bostick pasirodymu, jog jį nusprendė palikti. Deja, Jason Rothenberg nebuvo toks geras visiems serialo aktoriams. Pasak Ricky Whittle, kuris vaidino Lincolną, jo santykiai su Jasonu buvo tokie nepakenčiami, jog jis nebegalėjo daugiau kartų su juo dirbti. O Jasono pasirinkimas nužudyti Lincolną bei Lexą, pasak Ricky, buvo viena iš prastesnių sukurtų būdų istorijai pratesti. Nors Lincolno mirtis ir sukėlė pasipiktinimą, žiūrovui Lexos mirtis sureagavo ne ką geriau. Fanai teigė, jog po serijos, kur Lexa mirė, nebegalėjo gerai miegoti ir jautė didelį stresą dėl patirto išgyvenimo. Nors ir buvo stengtas raminti, jog jie išliks gyva sezono pabaigoje, tai jiems vis vien nerūpėjo. Iš tiesų, Alaisha Debnam Carey turėjo palikti šį šou tam, kad vaidintų kitame seriale pavadinimu Fear the Walking Dead antrajam sezonui. Žiūrovai buvo pakraupę atradę Steve Tyler Twitter'io anketą. Jame buvo daugybė įžeidimų ir rasizmo juokelių. Kadangi tai nebuvo patvirtinta anketa, daug kas manė, jog tai netikra ar kas nors apsimetinėja Steve'u. Tačiau šou dalyvavę asmenys bei rašytojai neabejojo tom. Steve Tyler buvo atleistas po tokio atradimo, kas sukėlė Raven ir Rich išsiskyrimą seriale. Jason Rothenberg fanų sumažėjo ne tik jo Twitter'yje, bet ir pačių žiūrovų žiūrinčių serialą, po to, kai buvo išleista serijoje, kuria Lexa mirė. Po savaitės daugybė fanų atsisakė žiūrėti šį šou, naudodami hashtag LGBT fans deserve better. LGBT fanai nusipelno geriau. Iš 1,5 milijonų žiūrovų per savaitę dabar serija surenka vos 1,3 milijonų žiūrovų.
Bob Morley savo Twitter'yje prisipažino, jog prarado balsą filmuodama sceną, kuriame Morphy mėgino jį pakarti. Daug kas manė, jog CW televizijos tinklas tas sugeba kurti romantiškas paauglių dramas. Šis serialas įrodė, jog jie taip pat sugeba sukurti kai ką brutalaus. Po serijos, kuriame buvo nužudyti 300 nekaltų žmonių, CW CEO Mark Padovitz prasitarė prodiuseriui Jason Rothenberg, jog jis gali padaryti serijas ir tamsesnio pobūdžio, jei tik norėtų. Padaryti Lexos makiažą užtrunka 30 minučių, o Lincolnui nupiešti visas tatuiruotes užtrunka net 3 valandas. Fanai sugebėjo apskaičiuoti, kada vyksta šis serialas. Pirmojo serijoje viskas prasidėjo 2149 metais rugsėjo 14 dieną šeštadienį. Clark gimė 2132 metais spalį ir pirmoje serijoje ji buvo mėno nuo savo 18 gimtadienio. Clark niniuoja atomui prieš jam mirštant All the Pretty Little Horses, sukurta Becky Jane Williams, o Charlotte nuniavo tą pačią dainą Velsui prieš jam mirštant. Lexa originaliai turėjo būti 10-metį mergaitė, kadangi Grounders tikėjo reinkarnaciją. Tačiau rašytojai suprato, jog dirbti su vaiku bus sudėtinga dėl vaikų darbo įstatymų. Monty ir Jasper buvo suimti arkoje už tai, jog augino bei rūkė žolę. O Monroe buvo suimta, nes vieną dieną pamatė savo vaikiną nužiūrinėjant kitą merginą. Dėl šios priežasties jį išleido visą degonį jo kambaryje. Chelsea Reis per vieną iš interviu prisipažino, jog Harper ir Jasper turėjo sceną, kurioje jie bučiavosi. Tačiau ta scena taip ir nepateko į serialą, o to priežastys nebuvo paaiškintos. Serijoje pavadinimu Repercussion, Ditchen Lackmans, kuri vaidina Anija, susilaužė nosį, tačiau ir šis epizodas nepateko į seriją, prisipažino Ditcher. Po pirmo sezono iš 100 į žemę skridusių žmonių teliko 44, dabar jų tebėra vos 4. Štai ir viskas. Jei žinote daugiau įdomių faktų apie šį serialą, leiskite visiems sužinoti apie tai komentaruose. Ką norėtumėte pamatyti kitame video? Palikite savo idėją ir jei jūsų komentaras surinks daugiausiai like, kitame video išvysite faktus apie savo pasiūlytą filmą ar serialą. Tad nepamirškite balsuoti komentarų skiltyje. Šiandieną tiek, ačiū už jūsų dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye!